Labadiena visiems. Good morning. Ekscelencijos prezidentai, Excellencies, members of the delegations, fellow colleagues journalists, we begin a press conference by the two presidents. First, statements by the presidents and then questions by you. Thank you. Labadiena, Jūsų Ekscelencija, prezidente Osmanis Adriu. Your Excellency President Osmanis Adriu, I'm delighted to welcome you on your first visit to Lithuania. Europos šalių bendradarbiavimas, vienybė ir cooperation, unity and solidarity between European countries are vitally important and necessary today. Susitikimo metu turėjome galimybę išsamiai aptarti demokratinio pasaulio atsaką. We had the opportunity to discuss in detail the response of the democratic world to Russia's war in Ukraine and the implications of this military aggression not only for the security situation in the Baltic region but also in the Western Balkans. We also discussed bilateral relations between our two countries and the prospects for the further development. I am glad that Europe has united against the raging evil. And I would like to express my sincere gratitude to the President of Kosovo and to the people of her country for being among the first to condemn Russia's brutal, unprovoked war against Ukraine, for joining all EU sanctions on Russia and Belarus, and Belarus for your assistance to Ukraine, Ukrainos karo and for taking in Ukrainian war refugees. Susitikime sutarėme ir toliau vieningai remti Ukrainą kovoje. At this meeting we agreed to continue to stand united in supporting Ukraine as it fights for its freedom and values and those of Europe as a whole. Today, as Russia seeks to destabilize Europe by various hostile means and ways, we must stay united. Privalome išlaikyti taiką ir stabilumą Balkanuose. We must maintain peace and stability in the Balkans and the Baltic region. We must maintain peace and stability across the entire European continent, and in this respect, I believe that we will have a very important NATO meeting in Madrid, and once again, we will be able to accentuate the importance of stability and security in the eastern flank of the alliance and, of course, across NATO countries. I would like to assure you that Lithuania fully supports Kosovo's independence, territorial integrity, Euro-Atlantic aspirations, and continued efforts to consolidate its statehood and build a democratic, multi-ethnic, and prosperous state. Sveikinu Jūs, gerbiama prezidente, ir Jūsų šalies žmonės, pasiekus ženklią pažangą Europinės integracijos kelyje. Lietuva yra tikrai pasirengusi ir mūsų susitikimo metu, tai pabrėžiau, dalytis savo patirtimi įgyvendinant reformas. To share our experience in implementing reforms. We believe in your country's European future. Kosovo pastangas siekti glaudžių ryšių su NATO ir taip prisidėti prie saugumo stiprinimo regione. Ieškome sprendinių ekonominio bendradarbiavimo potencialui skatinti, dalintis gerosiomis praktikomis ir išmoktomis pamokomis, ypatingai per dvinių programas. Europos stabilumas, saugumas ir klestėjimas priklauso nuo mūsų vienybės, gebėjimo koordinuoti savo veiksmus, paremti vieni kitus ir ginti europietiškas vertybės. Mes stiprus kartu. Thank you so much. Labai ačiū Jūsų Ekscelencija, prezidente Nausėda, delegacijų nariai, žurnalistai, labą dieną, sveiki visi. Aš labai džiaugiuosi lankydamasi Vilniuje, gražioje Lietuvos sostinėje. Šitas vizitas yra man labai ypatingas, nes jisai žymi mano pirmąjį mano vizitą kaip Kosovo prezidentas į Lietuvą. Tačiau šitas vizitas taip pat žymi 14 metų sukaktį nuo tada, kai Lietuva pripažino Kosovo nepriklausomybę. Ir taip pat Kosovo žmonių kova už nepriklausomybę. Lietuva įkūnėja viską, ko galima pasiekti, kuomet tautai yra suteikiama galimybė siekti demokratijos ir nepriklausomybės. Jūsų pažanga yra mums didelis įkvėpimas ir taip pat ne tik mums, bet ir visoms pasaulio šalims.
Mūsų žmonės vienyje daug dalykų, tiek istoriniai dalykai, tai yra siekis nepriklausomybės, taip pat ir kiti aspektai. Bet svarbiausia, kad mūsų sieja vertybės, kurias mūsų sieja kartu. Pone prezidente, jūsų ekscelencija, aš manau, kad jūs sutiksite, kad šitos vertybės, šioms vertybėms dabar gresia didelis pavojus ir tai nutinka dėl Rusijos. Ir manau, kad mano vizitas šiandien yra labai savalaikis ir labai reikalingas, nes jisai ženklina mūsų įsipareigojimą stiprinti mūsų partnerystę ir taip pat stiprinti demokratinės ir laisvas visuomenės. Ir mūsų šitas procesas, laisvės siekimas, apibrėž visą kontinentą ateities kartoms. Ir taip pat jisai paženklins mūsų bendradarbiavimą. Ir mes taip pat galėsime kovoti su Rusija ir jos įgaliotinėmis, kurios siekia destabilizuoti padėtį visame pasaulyje. Kosovas tarptautiniu mastu pripažįsta stabilumo siekį ir pripažįsta, kad dabar pats metas siekti taip pat ir euro integracijos proceso Kosovui. Pone prezidente, šiandien mūsų stikimo metu mes aptarėme taip pat Kosovo ambiciją prisijungti prie Europos tarybos, NATO ir Europos Sąjungos. Aš norėčiau jums padėkoti už jūsų išreikštą paramą ir taip pat norėčiau padėkoti už tai, kad pasiūlėte Lietuvos ekspertinės žinias šios kelionės metu. Jūsų parodyta parama mūsų nepriklausomybės siekiui liudija, kad Lietuvos žmonės turi didelę širdį ir mes esame labai dėkingi ir mes jumis visuomet kliaujamės. Jūs šiandien parodėte šitą dosnumą tuo, kad priėmėte daugybę Ukrainos pabėgėlių. Aš pati esu buvusi pabėgėlė ir aš pati atstovauju visiems perkeltiems žmonėms visam pasaulyje ir pabėgėliams ir jų vardu norėčiau jums padėkoti už jūsų dosnumą. Ir mes kalbėjome taip pat, kaip mes galėtume stiprinti bendradarbiavimą įvairiose sritise, pradedant nuo saugumo, baigiant ekonominiais klausimais. Ir aš norėčiau pasinaudoti šią galimybę dar kartą išreikšti mūsų paramą ir solidarumą Ukrainos žmonėms šiems sunkiais laikais. Kosove įvykęs karas nuvyko tik prieš 20 metus ir žaizdos mūsų visuomenėje vis dar yra atviros ir mes puikiai suprantame Ukrainos žmonės šiuo metu. Ir būtent dėl to mes padarėme viską, kad galėtume paremti Ukrainos žmonės tiek mūsų veiksmais, prisijungiant prie sankcijų prieš Rusiją ir Baltarusiją, taip pat ir išreiškiant ir garsiai kalbant ir išreiškiant mūsų balsą paramos Ukrainai formą. Taip pat aš norėčiau pabrėžti mūsų solidarumą su jūsų šalimi. Mes suprantame, kaip yra sunku gyventi šalia agresyvaus kaimyno. Deja, mūsų kaimynė Serbija vis dar tarnauja Rusijos interesams regione ir vienintelė šalis, kuri neprisijungia prie sankcijų Rusijai ir vis toliau remia Rusijos siekius destabilizuoti padėtį regione. Tačiau aš labai tikiu, kad mes kartu su draugais, tokiais kaip Lietuva, galėsime prisidėti prie klestinčios visuomenės. Ačiū, ponė prezidente, dar kartu už jūsų paramą ir aš tikiuosi, kad mūsų diskusijos toliau tęsis, kad mūsų visuomenės ir mūsų ekonomikos galėtų dar glaudžiau bendradarbiauti. Lietuva ir Kosovas žino, kad kuomet gresia tautai tironija ir agresija, žmonės dar labiau susivienyje ir siekia nepriklausomybės. Ir aš manau, kad Ukrainos žmonės tikrai triumfuos. Ačiū. Prezidente, kolegos žurnalistai, turime laiko dviem klausimam. Aš paprašysiu prisistatyti, pasakyti, kokie žiniasklaidos priemonės atstovaujate ir kam adresuojate jūsų klausimą. Prašau, Gedai. Sveiki, Gedas Lyga iš LNK žinių. Abiem prezidentams klausimas būtų: Suomijos lyderiai paskelbė oficialiai, kad Suomija turėtų neatidėliodama prisijungti prie NATO, tai klausimas iš trijų dalių, ką tai keistų visam NATO aljansui ir ypač Baltijos jūros regionui. Ar jūs matytumėte galimybę, kad formalumai galėtų būti sutvarkyti iki Madrido summito ir tada jau prasidėtų nacionalinis ratifikavimas nacionaliniu lygmeniu? Ir ar dabar esate užtikrinti, kad visos dabartinės NATO narės pritartų Suomijos narystei? Ačiū. Esu jau nekartą pareiškęs, kad mes teigiamai žiūrime į galimą Suomijos ir Švedijos
paraišką tapti NATO narėmis. Manau, kad tai tikrai sustiprintų Baltijos regiono saugumą, padidintų šio regiono karinės kontrolės operacionalumą ir tikrai sustiprintų mūsų karinį bendradarbiavimą su šitomis valstybėmis, nors turiu pažymėti, kad tokio bendradarbiavimo jau esama dabartinėme JEF formate, kuriam vadovauja Jungtinė karalystė. Būtent ir Suomija, ir Švedija, jos atstovai čia šitame bendradarbiavimo formoje dalyvauja labai atsakingai ir labai efektyviai. Ar jie, taip sakant, tos procedūros bus sutvarkytos artimiausioje ateityje? Aš manau, kad toks ir yra tikslas suspėti iki NATO viršūnių susitikimo, kuris įvyks jau netrukus. Na, o dėl galimo sprendimo kol kas turbūt yra sunku atsakyti už visus NATO narius, tik tai dar kartą kartoju, kad mūsų regiono visos valstybės, absoliuti dauguma mūsų partnerių yra tikrai labai pozityviai žvelgia į šitą perspektyvą, į šitą sprendimą ir aš manau, kad neturėtų kilti kažkokių esminių kliūčių. Aš manau, kad neišprovokuotas Rusijos karas prieš Ukrainą sukūrė visiškai naują situaciją mūsų žemyne, kuomet narystė NATO turėtų būti žvelgiama iš saugumo perspektyvos. Todėl visos šalis, kurios pasisako už laisvę ir kurios nori užtikrinti taiką ir saugumą, nusipelno būti NATO ir jų siekiai būti NATO nare turėtų būti remiami. Na, kalbant apie ne tik tai Švediją ir Suomiją, bet kalbant ir apie mūsų regiono šalis, pavyzdžiui, Kosovo Respublika, taip pat ir Bosnija ir Hercegovina, mums reikia paramos siekiant narystės NATO. Ne vien dėl to, kad Kosovo gyventojai, 93% Kosovo gyventojų pritarė NATO narystėje, tačiau nuo 99 metų, kuomet NATO mus išgelbėjo ir sustabdė genocidą, nuo tada mes siekiame ir tikrai palaikome narystę NATO. Mes stebėme situaciją, kuomet tokios prieš NATO nusteikiusios šalės kaip Serbija ir Baltarusija dalyvauja PFP formate. Tačiau Kosovo kol kas nesulaukė pasiūlymą prisijungti prie PFP arba partnerystės taikos labui formato. Ir mes norime žengti tą pirmą žingsnį, tai yra prisijungti prie partnerystės taikos labui formato ir dirbti kartu su draugais ir partneriais ir išpildyti visus kriterijus tam, kad vieną dieną, tikėkime, labai greitai galėtumėm prisijungti prie organizacijos. Vienas ir paskutinis klausimas, Augustai, prašau. Labą dieną, Augustas Stankevičius, BNS naujienų agentūra, prezidentė. Ukrainos užsienio reikalų ministras pareiškė, jog Ukrainai turi būti rezervuota vieta Europos Sąjungoje. Europos komisija iki birželio žada baigti vertinimą dėl kandidatės statuso suteikimo. Kaip Lietuva dar gali prisidėti įtikinant skeptikę šalis suteikti kandidatės statusą, žinant, kad na, toj procesas persikels į tarybą? Ačiū. Mes visą laiką kalbame su kolegomis Europos Sąjungoje, kalbame ir su tomis valstybėmis, kurios entuziastingai remia kandidato statuso suteikimą Ukrainai, bet kalbame žinoma ir su tomis, kurios turi tam tikrų abejonių arba skepsių. Bet kuriuo atveju, patikėkite, diskusija bus labai įdomi. Jos rezultato aš prognozuoti negaliu, bet tikrai manau, kad mes turime padaryti viską, kad Ukraina gautų labai aiškų signalą dėl savo narystės Europos Sąjungoje ir tiek praeitie, tiek dabar, tiek ir ateityje mes dėsime visas pastangas, kad įtikinti visas be išimties Europos Sąjungos valstybės suvokti momento svarbą pirmiausia, štai pabrėšiu. Kandidato statuso suteikimas tai yra sprendimas, tai yra taškas labai ilgame kelyje į visišką Europos Sąjungos narystę, bet šiandien Ukrainai jis yra nepaprastai svarbus. Tai nėra šiaip sau taškas, tai nėra šiaip sau istorinis tiesiog laiko tarpsnis. Tai yra labai svarbi aplinkybė,
kurios laukia, nesulaukia Ukrainos žmonės, kurie šiandien aukoja savo gyvybės kovos laukose. Ir aš esu visiškai įsitikinęs, kad jie 105% nusipelnė šio statuso. Taip, vėliau lauks labai ilgas kelias reformų, sprendimų, kurie turės užtikrinti realią narystę, bet šiandien mes šitą žingsnį privalome žengti. Kalbos apie tai, kad galbūt mes pamėginsime suteikti perspektyvą Ukrainai kitais būdais arba tam tikrais politiniais substitutais, manęs neįtikina. Aš manau, kad tai yra ne visai nuoširdu ir sąžininga Ukrainos žmonių atžvilgiu. Štai kodėl mes rengiamės šiems susitikimams ir rengiamės ne tik mes. Aš esu paraginęs visas Lietuvos institucijas, kurios dalyvauja atitinkamose ES institucijose ir susitikimuose, kad šis klausimas būtų keliamas. Ir šis klausimas kartu su sankcijų Rusijai griežtinimu yra vienas iš prioritetinių mūsų užsienio politikos klausimų, konkrečiai ES. Ir mes turime padaryti viską, kad vėliau mūsų sąžinė būtų rami ir mes galėtume pasakyti, kad štai padarėme tai, ką privalėjo padaryti šalis, kuri yra viena iš draugiškiausių Ukrainai valstybė ES. Ir tai yra ne šiaip mūsų pačių nuomonė, tai yra Ukrainos žmonių nuomonė. Ir mes privalome tą savo statusą ir savo reputaciją gerbti ir paremti jį konkrečiais įrodymais. Dėkuoju, dėkuoju prezidentams, dėkuoju kolegos žurnalistams. Spaudos konferenciją baigiame. Ačiū. Ačiū labai. Geros dienos.